ką, sveiki bičiuliai. Vakar grįžom iš Pavlosto su broliu, buvo atvažiavęs su Volvo mano, pasikrovėm, grįžom. Tai valtį nugabenom į servisiuką, paskui vėliau parodysiu, yra tenais truputį darbelių, ką reikia pasidaryti valčiai. Ir tas užtrunka ilgiau negu vieną dieną. Nes surašiau su Edvinu, savo bičiulį, sako, atliek pas mane į jachtą, gali pernakvoti jachtoje. Ir sako, aš šitą plaukiu į Nidą, sako, jei nori, galim kartu. Na tai va, išplaukim į Nidą. Būrės sutemptos, paskutinį kartą Nidai buvau praeitą vasarą. Nu, praplaukiam. Ar dar yra pavojingų zonų? Ai, už šito bojas. Ok. Štai irgi nieko. Svarbu šito negaut pra galvą. Aš negaliu žiūrėti, aš tiek žinau, kiek žmonių pametė telefonus, fotikus ir visa kita. Ten, va, žinai, va, taino, ten taip koja, tik susipina ir opa! Bet, nu, matai. Tavo instinktas gal, žinai, jau, tu vis tiek ant laivo buvęs, tu jauti tą koordinaciją, bet jau tiek yra buvęs. Laivas tai laivas, bet šiaip, žinai, kokiu aš situaciju esu, žinai, turėjęs su kamerom. Tai man laivas kaip tik, pavyzdžiui, skamba saugiai lyginant, kai tu kopi į kalnų su tokiu fotiku. Tai ten iš jūsų, žinai, krenti, dar kažką slysti, tai su savo viso kūno masė gali prispausti fotiką. Ir dar telefonas, pavyzdžiui, telefonas, kai iškart į vandenį, kai skęsta, nėra, jis kaip taip lieka, tai tu matai, va, taip šup, žinai, taip, žiūrėkai, taip žemyn ir... Psichologiškai. Ate, ate, aš. Bliava, bliava, skaudu. Va, turim chatą. Kiek kvadratų čia? Nežinai net? Nežinau. Kvadratais nematavęs esu. Na, na. Galvoju, gal viską, žinai. Jeigu jau svorį, žinai, tai ir kvadratūra. Nu, čia įsimatuoti. Gal biškis sukomplikuota būtų. Čia draudžiama. Bet fotikas nesujudėjo, tikrai pamačiau, kad galva trinktelio, bet fotikas vietoj. Nu, matėjai, koks kilas. Bet nuo šitų draudžiama čia slidinėta, ne, dar kažką daryti, ant jų vaikščioti. Žinok, vat apie šitas nežinau, kad ten vat yra mirusios kopos toliau biški, tai ten tikrai net negalima išlipti. Ten yra laivam padaryta bojos, kur gali prisišvartuoti, bet... Ai, šitai pane. Jo, bet lipti krantą negali, nes... Tai tik šalia. Kažkas tai. O, bliamai, debesiuk. Man čia kažkas sakė, o Baltarusijai, tai ten daryk, ką nori. Tai aš manau, kad su rogutėm gali čia. Jo, jo, ten su keturiais laksto ir panašiai, ta prasme, visiškai atvirkštinis variantas negu Lietuvoj. O tu matai, kiek kainuoja, jeigu nori su keturiais... 500 eurų, sakė? 500 eurų, taip. Aš žinau, taip pradžiai pirmą kartą, kai pamačiau, aš sakau, čia nesuklydo, čia galvo 50 eurų, nesako, 500, kad, nu, į kopas. Jo, jo, jo. Tai žinai, kaip daro, Hebra? Ne. Į busiką susikiša. Ai, dėl, jo, ir su busiką atvažiuoja. Ir tada jau laksto su keturačiais. Ai, bet jau čia toks nežinau. Na jo. Skanu, žinai. Bet šitą girdėjau, brolis sakė. Tos kopas išmaltai greitai gali su to keturačiu. Aš dar žinau, kad atsimenu, nežinau, kiek čia tų metų atgal, nu, bet nemažai. Kad mes nuo kopų dar ant užpakalio čiuoždavom, ant Nidos Parnidžio kopos. Aha. Dar net buvo leidžiama vaikščiant kažkaip. Tai atsimenu... Bet čia jau seniau gal? Senai, žinau, 15 gal metų, daugiau 18. Aha. Tai atsisėsdavom ant užpakalio ir žemyn. Baigės tie laikai. Nul. O, nulis! Eik tu! Nuliu varom. Bet žinai, jeigu dumblas, tai dar tą dumblą sau stumia. Slystam.
Jeigu kietas, tai nelabai. Bet dar nejaučiu, tai nesijaučiu. Bet bus toliau dar sėkliau, ne? Dar vat iš to žalios kojos ir ten pagrindinis bus tas pasirinkčiausias. Pala, man atrodo, tam raudonam žmogui samoška miegojo. Tai mums reikia, mums raudonas žmogus turi būti iš dešinės, ne? Jo, iš dešinės. Tai. Jo. Nes iš kairės gilis iki kiaušų. Rodo minus ar ne? Minuso nerodo. Nekasam dar dugno. Tavo 2 metrai kylis, ne? Taip. Ok. Nu. Ok. Linkėjimai Samoškai. Ir jo. Jaurimai galva, kad nekarytų. Ai, šitas? Jo, gerai. Nenori būti atjungtas. Ir jo, kaip čia pasakyti, nakvynės vietai, ne nakvynės vietai, o prieglopšio vietą. Mačiau YouTube, kad jisai čia nais prieš 3-4 savaitės pernakojo. Nubrido, pasistatė, prisitėsi kilimėlį mėgmaišiukai ir viskas. Tai čia pavojinga vieta mums. Jeigu stringam, tai išplaukti komplikuota. Nebent reikėtų išlaukti, kada vėjas rimtų. O, čia šilto oro pučia. Čia iš variklio eina. Iš variklio, ne? Taip. Gerai. Ventiliacija. Pasišildyt gerai. O čia taip atsiriami. Kaip žmogus gali. Šiltai. Biški strigom. O. Eina savo, nuliais. Žioplinom boją. O, išplaukiam. 1-6. Bet taip staigiai. Bum. Smėliuko. Išsikalbėjom kažkaip išnekti. Kriauklytės nuvalytos. Nu tik užlipau viršų. Beveik į viršų. Pofotkino. Bet kadangi be pirštinio biški šaltoka. Tom va kopėtėliom. Stalas yra, tai prie stalo yra, kur atsisės, pakeli ir ten pasėdyti. Bet viskas, rekordas, ne? 4 valandas? Mano su laivu, tai taip, per 4 valandas lygiai atplaukėm. Nuo Klaipėdos. Pirmos valandos liepteliu išplaukėm, tai buvo po pirmos 10, dabar yra va, po 5:15, dar stovėjom čia apie 10 minučių sudėjom. Well, nice. Štirnida. Plaukėm į uostą. Viskas, priparkavom. Dar atvyko sekėjų. Pasilabint. Bolidas švartuotas. Eisim į Nidą pasižvalgyt. O jachtą liks šenais. Rytoj ryte grįšim su mikruškė į Kauną. Čia nakvosim, rytoj ryte į Kauną, ne į Kauną, į Klaipėdą. Ir tada važiuosim prie Valtės, Maniškės. Žiūrėsim, ką padarė su mano VHF radiju. Ir kaip pakeitė antenas, žodžiu, ten yra biški reikalų. Valtės konservavimo, žodžiu. Sauga. Sauga. Saulė. Panelės plauni? Saulės? Nu, žinok, manau, nusiplauna jos. Na, nuo jūros. Čia nais bakstelėjo, ne? Jo, tam kamutės. A, jo, jo. Na, visa. Va ten. Ir ten jau. Nieko nėra. Thank you.
valgym. Hybrite nuėjo į maksimą. Viskas, diena eina į pabaigą. Viena savo, šiaip fainai buvo, bet pasižiūrėjau nuotraukas, kad reikia geresnių nuotraukų nuo stiebo, tai gal šiandien ne, gal rytoj. Sakau, rytoj reikia ryte užlipti ant stiebo. Šiandien too late. Šiandien dar hebros yra. Medienas. Nu bet čia. Čia va. Šiaip labai tink. Čia mėgo. Čiau. Čia mūsų svetainė. Captain, check. Bet tai ką, bet tai viską, tai viską tada reikėtų jau lakuoti. Jo, jis viską jums lakuo. Čia, žinai. Čia ta švarba, kad tu pat man įdėjo. Jo, tai va čia gyvenam. Dabar einam pas kaimyną. Vietelė tai vipinė. Čia yra ir pliusų savų ir savų. Jei, man tai būtų daugiau minusų, sakyčiau, su Lituanika. Šita, tai tu čia žinok, Lituanika, ne Lituanika. Čia mes jau kiek kartų sakėm, žinai, kad kai fotkinasi, nuokas šiknas atsuksim ar dar kas. Nes tu čia sėdi valgai, o čia atsistoja fifos, žinai, ir ten pozuoja. Tai jo. Čia šita, ir pasisuk taip, tai kažkada... Aš net fotkę būsiu, geradės, kad prie jo laivo čia stovi pana nusifotkinus vaši čia. Tai fotkinosi iš pradžių bachūras pana fotkino, o paskui pana bachūra. Tai pana bachūra fotkino ilgiau negu bachūras pana. Yeah. Ir čia ir taip, ir taip. Ir stovim, žinai, mes taip. Taip čia, nu, valgai, tu gyveni savo gyvenimą. Yeah. Ir čia, žinai, visi fotkinasi, žiūri kaip į bežionės, bet... Eikit su batais, aš jau čia žinau. O čia išskirtinė patirtį. Šeimininkai sugalvojo, kad svečių priėmimas turi prasidėti nuo šampano. O, nice. Nu, čia kitaip, bet... Iški mažesnė, gal, bet... Iški kitaip. Lietuvoje vyravo saloninė kultūra. Kas tai yra? Tai yra... Tai čia to medžio. BC. Ir gėrimai. Ir čia mes norim paminėti. Nu jo. Tarpukario inteligentai. Iški kitaip. Mėgdavo vaišėti. Ten mėgamasis jau gaunasi. Jo, čia va mėgamasis vienas. Ai. Ne tik siena, šiuo būtų yra istorinės, bet... VIP. Daiktai čia yra istorinės. Bet sienos yra autentiškas. Ai. Tai yra autentiški. Šitai. Pavyzdžiui, šis... Čia dabar aš visur, žinai, sandėlius padaręs. Nu jo. Kai vienas, tai... Bet užšildo, tai aš pat net liuką nuo tą palikas atidaryti. Bet tu jį išjungi ir iškart šalta. Aš jį pasikėliau, čia pasidėjau. Šalta, ta prasme. Aš guliu, aš miegu dabar čia išsitiesęs. Nes ten nuaik į priekinę kritę. Ten įkvėpti, ką iš kurio kvapas ten. Bet tai koks ten šaltis. Tai yra dienos lovą, labai įdomu terminas. Šitą tai, o pastą, čia per visur. O, nepasakysi, kad nida. Labiau panašu bažnytkaimi. Nu, biški, švieselio. Visi taupo elektrą. Mes grįžtam į jachtą. Pernakvojam. Ir viskas, šaunam. Smagu buvo. Aprodė. Tai biški kolegos mažesnė jachtutė ten per kelis metrus. Bet fainai, fainai. Toks vandens pasaulis. Keliamės
šį kartą ne taip prabangiai, be akutės su kaltuku. Tai viskas, ne? Nu ką, gerai, buvo smagu. Ten trysio. Išbandyti tą katadiną. Gal susimatysim. Atsardysiu šį dar, pasižiūrėsiu. Varau, garantą. Jo, gero kelio. Na dabar varysim į garantą. Pasižiūrėsim mano vartelę. Reikia virvių dar pasiimti, žodžiu, prie kalbiukų. Taip, jo man neklystų, tai nuo šitą antinėlę, tokia nekuklė. Išdės, nes sakė, buvo seno išpūs, dar va, lemenė automatinė, virvės biški. Į mano valtelę, daugiau, ką žinau. Čia setai, karabinai, šiaip nemažai visko turiu, nes Žesmina man su daug dalykų pardavė. O pirbai, tai dabar reikės atsimti šitos du, nes pas mane jau jie nusiųsti perprogramuoti. Vienas spalba, tai jis toks labiau kišeninis. Irgi perprogramuoja MMSI kodą. Jie visi skirti jau kviestis pagalbą SOS, jau čia nais problemos atveju, gyvybės atveju. Tai net du turi, vienas būna ant valtės išorėj, kitas tavo krepšy. Ir tada, jeigu reikia evakuotis į life raftą, į pripučiamą valtę, tada tą antrą pasiėmi su savimi. Šiai va, ką tokio pastebėjau, kad ar ir kluoju, ar šiai va, su kompanija pabūriuot, pabūt prie jūros, jūroje, tai vis tiek kažkaip mane bent psichologiškai jaučiuosi, kad aš kažkaip arčiau esu tos jūros, labiau, nu, komfortiškiau jautiesi, saugiau jautiesi, toksai jau to atmosferoje gyveni, tai viskas, manau, man į naudą, kad galiu ir ne tik ta prasme ir kluoti, bet be jūrai išplaukti ir subūrėm, tai nice, ta prasme, nes laiko vis lieka mažiau, o to pabuvimo ant vandens jūroje, prie jūros nėra tiek daug pas mane progų. Ypatingai čia Lietuvos situacija, kad ta Lituanika mano sudėtinga ir įsileidinėti, ir plus Klaipėdos uostas žiauriai ilgas, tai man reikėtų kokią gerą valandą plaukti, kad išplaukti į uostą, paskui gerą valandą, kad grįžti išplaukti į jūrą ir paskui valandą grįžti į uostą. Tai, nu, nėra tiek daug čia pas mane tų progų, tai good. Jaučiuos, ta prasme, kuo daugiau prie jūros būnu, su to tema daugiau susijęs, būnu ir su tais žmonėm aplinkoje, tai viskas į naudą. O, varom. Nu. Nematau dar, kur stovi tas tavo vėlis. Oi, sorry. O, babys. Vakar. Tarp dičkių. Nu, nice. Aina savo. Jo, čia dar pridėjo tą, nu, tikiuosi, nenupūs man vėjas atspindėtoje švyturi. Stipriai aukštesnės antenos. Bet jos šiaip nusimontuoja, kai man reikės konteinerį gabenti, jau čia jos gali nusimti. Žinok, tu turi klausyti šito. Pašnekėsiu, jo. Bet matau, nes čia naisana apkabu. Kaip ir okei, ta prasme, gali, manau, nusimti. Nes man, žinai, konteinerį gali braukti ir jau nebeis su aukščiu. Nes jis tiek su priekabu, aš gabensiu ją, žinai. Tai man gali trūkti biškio aukščio. Bet jo, manau, čia nusiemu. Vantetnėlė, beičiofas, radijas. Sveiki, sveiki. Nu, kaip sekėsi? Gerai. Pagėtum tas laidus, iš tikrųjų, nuotraukas šiek kelias padariau. Nes aš matau, o čia toksai jau pavargė, buvo pavargė. Keliai viskas krito lauką, žinai. A ne? Kaip čia finalė atrodė. Na, viskas šinais jau nuėjo. Tai čia buvo antenos, ne? Jo, čia antenos laidai ir jie realiai visi yra sutrukinėję, iš tikrųjų, žinai, kur buvo per vandenį tą visą. Tai matyt buvo jau kaip gan drėgmės gavo, kai iš viršaus visi laidai eina, žinai. Jo. Bet žiūr, tas tai rimtai, ten jau, tai pala. Sakyt, ryšį turėsiu gerai, dabar jau buvo prieš tai. Pala, ta yra veičefnė raiso. Šita yra pirma vaičiafinė ilgesnė, o trumpesnė yra jis. Aha. Normaliai čia. Jau gerai. Ir čia tas švyturys, ar ne? Ne. Kaip jis tai atšvaidas? Matydamas yra kaip stiklaudinys,
jis automatiškai, kaip sakyti, tave, kad laivai, nu, nu, pats laivas neatspindi, tai įdėjom. Jo. Reikės daugiau zateškio, manau. Bet jo, manau, okei. Okay. Nice. Nei grėžiavamo, nieko ant to. Suvarai. Nu jo, nes... Ne, matai, jisai, kaip sakyti, mes, nu, kad kėbulo negadinti ir nam taip, paprastesnį būdų. Jo. Nu, viskas, pamokos baigtos. Viskas pasiruošta, galima atgal keliauti į Kauną. Reikės dar city back'ą perstatyti net. Aš tuoj dar, tik kamerą pasidedu. Vaidelis atvarė. Reikia kažkaip draugus išnaudoti. Mane Vaidai. Nu jo, tai va, servisiukas baigtas, tai dar su to vyruku pamokė tą visą opoksį, žodžiu, kaip emergency klijuoti valtelę iš apačios, jeigu kažkas atsitiktų, reikėtų staigiai ją pasirūpinti ir kad vanduo nepradėtų plūsti man, žodžiu, į triumus. Tai aišku, gerai tai, kad kiekvienas mano triumas yra atskiras sektorius, tai jeigu kažkas atsitiktų, aš vieną galiu drąsiai tiesiog užsukti ir niekur kitur nesikaupia vanduo, tai turiu laiko visokiam patvarkymui, bet iš tiesų, kai pradėjau domėtis Atlantų, tai man buvo pirma mintis, kaip remontuotis valtį tokiose situacijose, emergency, o ne kažkur sandėlį. Nu tai va, biškį tipsų gavau, dar reikės pasipraktikuot namuose. Ir viskas, tai antinėlės pakeistos ir dabar, kaip jau ir mane gali matyti kiti laivai, nes čia buvo toksai triki klausimas, nes antenos buvo išpūvusios, tai turbūt dėl to ir nesimatė. Kiti laivai negalėjo manęs matyti pas save ploteriuose. Tai kaip ir pasitestavo, Marine Traffic dabar jau galima rasti Lituaniką. Ir viskas kaip ir good. Radija irgi nauja. MSI kodas perprogramuotas, tai gerai. Tai dabar keliaujam į Veiverius. Ir tenai savaitėlė pabus valtelė. Klijuosim logotipus, keisim virves ir tokie va, dar dalykėliai. Let's go. O čia šoferiukas, varysim pavalgyti. Kažkas skaniai. Nu va, valtelė įbazuota. Su minimaliais nuostoliais. Reikės daryti. Vaidas paspaudė. Neliko. Važiau leistinu greičiau. Tai žinau, kad leistinu. Nulūžu. Nieko. Padarysim. Reikės nupirkti vėliavėlę. Ir padaryti iš nerudinčių plieno. Plokštelę reikia pervirinti, nes plokštelė yra paprasta, tai iš karto va rūdyje. Realiai net Kauno majose pradėjo rūdyti. Tai šitą padarysim irgi. Turiu nerudinčių plieno plokštelę. Nu ir viskas. Virvės džiovinti po jūros. Reikės tašę nupirkti. Nes traukimo virviai tai yra tašė. Originaliai. Bet anam 100 metrų nu nėra. Nupirksim anam, kad abi dvi virvės skirtingose tašėse būtų ir viskas. Tai vandens tiek pribėgo, kad čia mano visi hidrekai, emergency sudrėko, sušlapo. Išsivaliau, tegul garuoja viskas. Važiuojam biškį išsimiegot. Čiau. Ir rytoj dar pildysim vardus.